galvoju, antrą pusę turėtume būti labai patenkinti. Tikrai kontroliavom rungtynės, pabandėm kai kurios variantus ir svarbiausia, kad žaidėjai, kuriem reikėjo šiandien daug žais minučių ir atitinkamose pozicijose tą padarė, taip kad galvoju, gera pergalė. Tomas Vabukas nemažai laiko praleido į žaidėjo poziciją, jis žiūrėsi. Labai normaliai, tikrai sezono pradžioj negalvojom šito dalyko, bet dabar priverčia situacija ir tikrai per treniruotės paskutinės 10 dienų, gal 2 savaitės tikrai atrodo labai solidžiai to į žaidėjo poziciją. Tokios rungtynės, kai ir Jonas Tomsonas galėjo nemažai išilti kojas, ir tai irgi buvo labai svarbus uždavinys įleidžiant. Taip, aš galvoju vis tiek, žinote, labai sunku įmesti į Eurolygos kovas ir tikrai jam dar rūksta, ta prasme, vis tiek jis čia pas mus nėra taip labai jau ilgai, tai dar pilnai tikrai nesupranta sistemos, taip aš galvoju, kad tokios rungtynės jam yra labai svarbios ir šaunu, kad jis taip šansą savo gerai išnaudoja. Ar buvo planinis tas Brendono Deiviso papildymas ar jam kažkas? Ne, Brendonas pasitempė raumenį vakar per treniruotę. Eurolygoje žaisti? Nežinau. Rytoj, man atrodo, atliks tyrimus. Jankūną iki galo laikė dėl to, kad jis patobulėtų dabar? Taip, Jankūnui tobulėjimu yra tobulėti labai daug kur. Tobulėjimui ribų nėra, kaip sakoma. Jaunas vyras yra tikrai. Ne, o jeigu rimtai išnekant, tai jam irgi reikia žaisti. Jam irgi reikia sugrįžti į tą formą ir rytoj laisvą dieną, tai šiandien prasikvėpavo. Dvi skirtingos pusės. Aišku, pirmoje pusėje mes išlaikėm tempą, išlaikėm intensyvumą tiek puolime, tiek gynyboje. Antroje pusėje 4 kamuolius padovanojom. Nu, tai tiesiog ant lėkštutės Žalgiriui. Nei ten buvo kažkoks ypatingesnė gynyba nei pirmoji pusė, žinojom, kad Žalgiris tą ant kamuolio laiko agresyvų žaidimą, presinguoja, mes buvom sustarę, kad neklysim. Nu, bet tiesiog vienas klaidelė, kitas klaidelė, tokiose elementariose situacijose net, kur buvom sustarę jau ką žaisti ir vat ir jie pabėgo, tada atitruko 10 taškų. Labai greitai. Na ir mes vis dėlto žaidžiam jau antras rungtynės, žaidžiam penktadienį, žaidžiam dabar sekmadienį. Ir kada jau Žalgirį paleidi 10-11, ten buvo berods taškų, buvo tikrai sudėtinga vėl rasti tų vidinių jėgų ir juolab, kad mes tikrai patogių metimų neįmetėm. Tai labai gerai iliustruoja, kaip Karolis Gušikas meta 3 kartus iš pokrepšio prameta, paskui atmeta Arvidas Šikšnius visiškai laisvas 3-taškį metą prameta, tai truputėlį jau antroje pusėje. Na, patys galbūt ta tokia, na, truputį, kaip ir sakoma, nuleidom ausis, jau čia minus 10 ir truputėlį, nu, ką padarysi. Ir pradėjom ten tiesiog badytis. Tiesiog laisvai žaisti atvirai, tai va toj vietoj va taip rungtynės, sakykime, ir buvo paleistos iš tos geros kovos, kas buvo pirmus 2 kelnius. Tai va kažkaip taip. O aišku, labai matosi grafoje 19 klaidų, tai čia su 19 klaidų prie Žalgirį laimėti, tai yra utopija, tai yra nerealu ir tiesiog kvaila tą daryti. Aišku, nežinau, kodėl mes metėm 15 baudų, o jie metė 303 baudas, tai kad kas tam. Identiškose situacijose buvo tikrai traktavimai keisti, labai keisti. Bet trenerikas lėčia dėl tų traktavimų, susidarė įspūdis, kad buvo daugiau nemažai, ir tų švilpukų nemažai jūsų pusė, negu pirmose rungtynės su Rytu, kur buvo penktadienį. Žiūrėkite, aš nesakau, kad aš tik kalbu apie tokius, nu, identiškas situacijas, identiška situacija Žalgiriui ten yra bauda, identiška situacija Juventusui nėra baudos. Apie šiaip atskiras situacijas, taip, ten buvo bauda, nebuvo, ten buvo daug tiesiog keistų momentų, nu sakau, Tomas Jasevičius yra tikrai aukščiausio lygio ir jis tikrai puikiai vedė rungtynę, šiandien net švilpdavo už kitus 2. Vėl tą pačią situaciją turim, nu bijo, nežinau, to Žalgirio bijo, nei ten treneriui, nieko aš nepasakiau šiandien už techninę, sakėjim, kur gavau, ramiai pasakiau, taip ramiu tonu, galbūt garsesniu pasakiau, bet ten buvo Žalgirio pusės tikrai dar daugiau tų, ne nuo trenerio pusės, ten žaidėjai visi kildavo už kiekvieną teisėjo ten švilpuką. Tai va tokie dalykai, ir tas va baimė, ir tie teisėjai, jie neužaugs, tie, kurie, jie nebus Tomais Jasevičiais ar
ar Šukiais dabartiniais, ar Jurgiu ir Laurinavičiu. Nepritrauksi to lygio, jeigu tu nebūsi tvirtas ir kietas, jeigu tu neišsigasi. Taip, spaudimą daro, Šaras daro, dievės, visą gyvenimą. Tai va, jeigu išsigasti, tai va tokiam lygeliai ir lygiai. Į tą top 5 neprasimuši. Nebent tam patiems kas nors už ausų. Tai vat man truputį gaila tiesiog. Geri vyrai atrodo jauni, viską dirbam, o gaunasi kartais tos situacijos tokios, nu, tokios. Ir jaučiasi tą baimę, žino, tvyro ore. Šiandienas labai neblogas vyrukas, bet atrodo, kad perdegė dar kartais, kad nemoka tokiuose situacijos susivaldyti, tų pražavų kartais neįtin pražavų. Kaip jį suvaldyti? Nu, žinot, mes ten ėjom pagalbas ten du kartus, kada žaidžia, kištelį ranką, nežinau, ten vėlgi jam kokį vieną kitą baudą, tai nežinau, galima buvo duoti, galima neduoti. Žaidžiam namuose, nu, buvo duotos pražangos mums, jam. Visai tikrai gerai atrodo, dirba, jis grįžinėja į tą ritmą tokio, kokio jo galima, kokio aš jį žinau, dėl ko aš jo laukiu šitiek. Dėl ko aš rizikavau pusę sezono tam, kad turėti šitą žmogų, nes aš jo žinau potencialą, jisai rodinėjo šiandien. Jisai puikiai gynas. Jis yra ir komandinis žmogus, jis gali ir nusimesti, gali sudėtingose situacijose įmesti, tai tiesiog sukurti. Jo, plius jis turi tą teigiamą emociją, tikrai pozityvą, kuris duoda ir komandai gerą. Tikrai tokio žmogaus reikia mūsų komandai, nes daugelis iš mūsų yra tokio komandinio tipo, tas nėra labai po vieną sprendėjai, kas yra labai gerai, lietuviai tuo ir pasižymė, ir viskas čia yra šaunu, bet kartais, vat, prie Žalgirį, kada jie tikrai agresyviai gynasi ant kamulio, kartais reikia to paprasto sprendimo, tiesiog agresyvaus praėjimo. Tai jo, jis puikiai šio rungtynės žaidė. Labai gaila, kad 5 pražangos ir išmetė. Tarp kitko, kada jis iškryto, mum iš karto be, mes paleidom tas rungtynės. Bet mes iš tikro patys atidavėm, sakau, 4 klaidas padarėm lygioj vietoj. Nu, ką, apie ką mes kalbam? Su Žalgiriu žaidžiam. Grįžti prie -10 jau buvo sudėtinga. Treneriai, lengva gyventi, kai varžovai tokio aukšto kalibro, kaip Rytė, Žalgiris, Gustina, taip buvo Miškausi, ir kiti gerai susitvarko su kamuolio žaidinėjimo ta visa funkcija? Aš negaliu pasakyti, kad blogai susitvarkom. Ne, tiesiog jūsų nuomonė. Jo, tai klausimas įdomus. Dovis, aišku, jisai sprendžia ir neblogai sprendžia situacijas, gal ir dabar nurimęs toks, kaip sako, radom tą ramybę jisai rado. Tai man džiugu dėl to, nes anksčiau tai buvo toks karštas, bet vat, dar iki aukščiausio lygio jam dar truputį trūksta kontroliavimo išlaikymo kamulio. Jeigu nėra situacijos, kad neimti dvi rankas, neduoti ten kažkokio kvailesnio perdavimo, tokio, nu, užtikrintumo. Bet jis jau artėja ir link šito. Aš manau, kad jisai bus ateityje labai įdomus žaidėjas. Nu, per šitos 3 metus aš jį kažkada pamačiau nacionalinėje lygoje. Nu, ir čia ir su buvusiais treneriais kartu ir pačiam pavyko užauginti gerą vaiką. Su Zacharovu turit problemų? Yra rūpešių dėl jo. Iš tikro. Jisai niekaip neišauga. Dar vis gauna tuos kokius ten tos vis dar iš trenerio tos, na duodu aš jam dar vis galimybę, vis duodu galimybę, bet man jis netinka dėl to, ne tai, kad polime, o dėl to, kad jo sprendimai gynyboje tokie, nu, vėjavaikiški, jis dar vis, kaip atrodytų, jaunimo komandoje dar jo sprendimai priimami tokie, nu, nėra tos, to gylio nėra, tos tokios susikaupimo gilaus, nu, vat, ką turi mes lietuviai, galų galia tas pats Kenigainsas, kurie turi tą. Vat man tokie žaidėjai, su jais aš galiu eiti, daryti kažką, tai gali vykti. Vat ir jo išėjimai tikrai nepridėjo šiandien. Kaip nebūtų gaila, bet matysim ateityje dėl jo. Jo, gal šiandien Mariui, nu, laisvas metė, nu, vat vėlgi tie metimai tokie, sakau, tikrai trūko to pataikymo ir porą tritaškų tikrai laisvų išsimetė, kur nepataikė, nu, tai Tomas negaliu pykti, Tomas savo dalykus darė, bet ten tikrai tie vat tokie praradimai kamulio mane labiausiai, tai kaip treneriai, kada į žaidėjai tokie atiduoda ir visai komandai duoda per galvą, per smegenis ir be abejo, treneris nėra patenkinęs, kada pagrindiniai atako organizatoriai klysta tokiose, nu, lygiose, elementariose vietose.
kada mums nubėga Žalgiris ir įmeta iš Eilutės. Tai tie dalykai erzina, bet aš tomu tikiu jokių problemų. Tikrai žinau, ką jis gali padėti. Nu, reikia suvokti, dabar mes taip kalbam, ką mes galėjom, kaip čia nugalėti tą Žalgirį. Nu ne, reikia suvokti, kad mes žaidžiam su Žalgiriu, tai tikrai nugalėjimas, tai čia toks, nu, norisi, visiems labai norisi, bet norėti ir galėti yra du skirtingi gyvenime dalykai. Kol kas mes dar negalim nugalėti Žalgirio. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.